Sveiki visi, šiandien mes su Rolu galvojam, kaip mums reikia atsivesinti. Dėl to, kad karštis yra neįmanoma, šiandien turbūt buvo 30 su viršum laipsnių. Aš pasisamdžiau aktorių, kad vaidintų kiekvieną mano žodį. Aš ištirpau. Jis ištirpo ir pasidarė mano ūgį. Jeigu dar bus karšta, tai ištirpsiu aš taip va. Tada tą reikia stirpti. Mes čia sėdėjom ofise, dirbom, filmavom. Ir tada aš staiga sugalvojau idėją, kodėlgi man nepadarius savo firminio, pas mane yra šiniukas, kodėl man nepadarius savo firminio šaltos kavos gėrimo, kuriuo galėčiau pasidalinti su jumis, atvesinti poną Rolą, kad jisai daugiau netirptų. Ir taip, aš paprašysiu Rolą, kad jis pafilmuotų visą procesą, o tuomet jūs galėsite pakartoti tai namuose. Pradedam! O aš dabar papasakosiu žmonėms, ką reikia padaryti. Tai visų pirma, mes darom dvigubą espresso. Iš tikrųjų darysiu keturgubą vien dėl to, kad mūsų stiklinė didelė. Jeigu jūsų stiklinė mažesnė, tai galite daryti, prašiau mane, o ne poną Hugo filmuoti. Jeigu jūsų stiklinė mažesnė, galite daryti viengubą, o iš tikrųjų visas šitas receptas, jeigu negeriot kavos, tai puikiai tiks ir su... Kava be kofeino. Tuomet veiksmas numeris 2. Pasiemant ledukų. Kuo daugiau ledukų, kuo geriau. Pažiūrėkite, kaip gerai atrodo. Grenadinė, nežinau, ką tai reiškia. Ar braškio? Braškio. Gerai. Įpilate sirupą. Tai iš tikrųjų nėra pats svarbiausias žingsnis, bet prideda tam tikro puikaus skonio. Taip, tada pasiemant... Aš žinau, kad jis gražesnis už mane. Bet aš supilu kavą. Nežinau, kiek aš gausis. Tiek. Ir paėmėt toniką. Aš jau turiu tokią mandrą, bet iš tikrųjų tiks bet koks tonikas. Ir užpilatę maršau. Paslaptėlė mūsų žiūroms, kad čia yra toks pats gėrimas, kaip kofeinuose yra gazuota kava. Tik nesakykit kofeinai, dėl to, kad, nu, jie, paskui nuo manęs pyks. Bet čia yra toks pats gėrimas. Galite dar žiūroms parodyti, kaip, nu, aš puikiai moku pilti viską. Pats geriausias vasariškas kokteilis. Ir dabar galim pasižiūrėti pono Rolo reakciją. Ar ne per saldai, nes aš biškai jau kad sirupą padau pripyliu? Ne. Puiku, galiu paragaut. Dar paragaut. Iš tikrųjų, kaip skam, tarsi, aš šitą dažnai darau, bet ne visuomet dedu sirupą. Sirupas buvo puikia idėja. Ir tavo puikus pasirinkimas, kad čia buvo braškas buvo. Braškinis buvo. Kokia aš prie tave žemą atradau? Gali ištirpti biškį. Va, ištirpa. Viskas. Mūsų trumpas video apie tai, kaip atsigyvinti vasarą. Aš atidirpau. Sėkmės jums, nesukaiskit, važiuokit prie žerų, gerkit skanius kokteilius ir pasimėgaukite vasarą, kol nai tęsiasi.